Todėl reikia ištarti esminį ir patį skaudžiausią turbūt klausimą, kuris kaip tas žirnis po devyniais patalais niekuomet neduos ramybės. Ar Lietuva ir krikščionybė suderinami dalykai? Aš toli gražu keldamas klausimą neapsimetinėjau ir nenoriu pasakyti, kad jie yra nesuderinami. Bet klausimas labai opus ir aštrus. Iš tikrųjų yra daug kunigų, labai pasitarnavusių lietuvybę, jau daug žinomų kunigų. Ir netgi iki pat nesenų laikų rinkusių tautosaką ir tiesą sakant, tokių, ir aš pažįstu labai, aš netgi taip pasakysiu, aš pažįstu tokių labai nuoširdžių ir atsidavusių katalikų, su kuriais aš esu vieno tikėjimo. Aš taip galiu nuoširdžiai pasakyti. Tai yra tokie žmonės, su kuriais aš esu vieno tikėjimo. Dėl to noriu pabrėžti, kad atsakyti šitaip kategoriškai šitą klausimą negalima. Bet ir nekelti jo reiškia apsimesti ir nematyti esminės žaizdos. Iš tikrųjų, tai yra žaizda, kuri ją gali išgydyti vienintelis dalykas. Neskuboti atsakymai, bet dėmesys ir sąmoningumas. Iš tikrųjų, kitokio būdo šitos žaizdos užgydyti nėra. Nuolatinis atviras, dėmesingas sąmoningumas šitam klausimui. Galbūt jis gimdys labai daug laikinų atsakymų į vieną ar kitą pusę, bet iš tikrųjų reikia išlaikyti šitą šventą šviesą ir ugnį šito klausimu. Ir šiaip tai užsimerkti jo, tai tas pats kaip, nu, čia iš esmės klausimas labai panašus kaip pokario, tarkim, vienas brolis stribas, kitas brolis miške. Kalbėti šeima per 3 kartas, per 5 kartas negali apie tai kalbėtis, negali pažiūrėti tą pusę, negali, yra kažkas nuolat draudžiama, tai yra tokia virsta, tokia tautinė neurozė, kaip ant parako statinės gyveni, kaip, ne, žirnis per švelnų pasakyti po 7-9 patalais, čia yra bomba, čia yra kažkas tai rusena kaip pragaro statinė. Iš esmės, šeima, čia jau kažkas buvo užsiminęs, kad va, sakėt, jūsų šeima, kurie kalbėjusi, iš tikrųjų, aš puikiai suprantu šitą kontekstą, nes iš tikrųjų šeimos, nu, iš tiesai nesikalba, mano šeima buvo nesikalbanti šeima. Tai aš iš vis nieko apie užsiminti negali, iš karto, ne tai, kad kažkas prasidėtų ginčiai ir šaudimais, iš tai prasideda neurozė, iš esmės žmonės visiškai praranda sąmonę, nu, žmonės negali apie tai būti, kalbėti, išsilaksto į kitus kambarius, bėga, išrausta ten, žodžiu, kažkas visiškai, ir mes šitoje vietoje mes bijom patys savęs bijodami, mes savęs neturim, mes negalim į savo pilnatvę žengti, iš esmės mes aukti negalim, mes dvasiškai negalim aukti, negalim visaverčiai žmonėm būti, negalim dvasiškai gyventi, visaverčio gyvenimo. Šitas lengstis neišvengiamai reikia peržengti. Ir va toks pats lengstis yra krikščionybė. Neįmanoma apsimesti, kad sprendimas yra, tarkim, kad jis yra, pavyzdžiui, priimtas, kad jis gali būti vienašališkas. Sunku labai būtų taip tikėtis. Dar noriu pasakyti, kad tie, kas saulę sutapatina su tamsiu stiklu, kuri pro tą tamsų stiklą matoma, tie priima krikščionybę už gryną pinigą kaip už pačią tiesą. O tie, kurie atpažinę melą, atmeta tamsų stiklą kartu su saule, nes mano, kad saulė tarsi tam stiklui priklauso, jie laiko save ateistais. Iš tikrųjų, iš esmės šią ateistą pagimdo krikščionybė. Tiesiog taip tariant, nu, kada su vandenimis išpilamas kūdikis, iš esmės atsiranda ateizmas. Tai iš tikrųjų, vėlgi, čia reikalingas kulimas, nu, sugebėjimas atskirti pelus nuo grūdų ir vis dėlto pelą atmetant palikti, neatmesti grūdo. Vidūno žodžiais apie ateizmo kilmę. Nuostabu gana, kad krikščionybės kelbėjai patys dėl viso to yra kalti. Jie kalbėjo apie tolimą į Dievą ir rodės, jis tik jiems tai esas prieinamas. Jie gali tarpininkauti tarp žmonių ir jojo. Žmonės ir visas pasaulis pasiliko tokiu būdu tarsi Dievo apleistų. Taip žmonės iš lengvo įprato gyventi be dvasios aukštybių. Tikras sprendimas būtų atmesti, patrauktis nuo akių tamsų stiklą ir visą širdimi atsiverti plūstelėjusiai saulės šviesai, atgauti tiesioginį ryšį su Dievu, tikroji gyvenimo prasmės ir gyvybės šaltiniu. Tada medis išsities stačias tiesiai į šviesą ir liausis lankstęsis į vieną ar kitą šalį ir bus nebesvarbu, kaip save vadinti, nes, priminsiu Gedimino žodžius, nos kolimus deum secundum ritum nostrum, et omnes habemus unum deum. Tai mes garbinam Dievą pagal savo papročius ir visi turime vieną Dievą.
Tai supratę, nuo širdžiausiai krikščionis turėtų atsipeikyti nuo stabmeldystės ir sugrįžti į tikrąjį tikėjimą. Ačiū uždėmesi.